Žmogus lik ir nori grįžti pas savo žmogų, žino, kad jam bus gerai su juo, bet kažkas viduje ten rakina, sako ne ir taip neleidžia grįžti. Draugai, dažnai yra toks dalykas. Reikia labai sąžiningai save vertinti, labai sąžiningai savo pripažinti. Mes dažnai neįsiskiriam su žmogumi, nepaliekam jį. Ne dėl to, kad mes vylėmės, tikėmės, gal susitvarkysim, ne. Mes ant tiek silpni, kad mes bijome būti vieni. Tai yra pirma priežastis. Ir jinai nu, labai dažna, ten statistiškai labai dažna. Antra priežastis, mes neturim kito. Mes turim, kad silpni, tai mes neturim kito. Ir kai mes net būdami santykius suradom kažką kito, tada mes išdrįstam įsiskirti. Ir labai paprastas yra testas visiems, kurie dvejoja skirtis, nesiskirti. Jeigu ateitų svajonių žmogus, jūs turbūt per minutę nuspręstumėt ir išeitumėt. Bet kai nėra to svajonių žmogaus, ar ten kažkokio tai kaip jūs įsivaizduojate, jūs ir tempiat gumą, bet jūs jau išduodat. Jūs jau ne kartu. Todėl reikia save testuoti. Reikia save testuoti, sakyti, vat, jeigu būtų kažkas ten, nežinau, princas ar ten princesė karalienė ateitų, ar aš palikčiau šitą žmogų, taip, aš jau nenoriu nusibodo. Reikia viskas. Reikia būti sąžiningais. Nes yra daug ezoterinių dalykų, kada jūs kartu esate arba tas žmogus mintyse pastoviai, jūsų gyvenimą negali ateiti kitas žmogus. Nes jo vieta užimta. Nes vieta užima ne tik kūnas, kaip sako, tu mano širdyje. Na, kas tai yra? Tai yra energetika. Nes žmogus turi savo tam tikrą energiją. Ir jeigu pas jūs mintyse kitas žmogus, tai naujam žmogui ateiti jūsų gyvenimą nėra vietos. Jo vieta užimta. Energetiniai plotmiai. Jei tai yra, nu, pasakykit, nelogiškai kalbu. Čia net logiką galima suprasti. Keep it on the level. I'm climbing up the...